Ca gândire, și am terminat studiile în curs de linie, poliție, statimos. Pradėjom svarstyti klausimą dėl tautinių mažumų įstatymo. Jo nebaigėm. Pradėjom svarstyti klausimą dėl politinės situacijos mūsų valstybėse. Kaip matėt, laukit, kad svarstėm pakankamai ilgai. Ir yra priimti tokį sprendimą, kad Lenkų rinkimų akcija nepriimtinas yra diktatas. Buvo bandoma diktuoti mums situaciją, kad mes negaunam postų vyriausybėje energetikos ministerijoje, ministro, viceministro, o dėl kitų galim tartis, toliau kažkokio formato 3 plus 1 arba kitų pavidalo, bet mes labai aiškiai pasakėm partijos nuomonę, kad politinės sutartys iki šio posėdžio galiojo, jeigu jinai baigė galioti, tai mes išeinam iš koalicijos ir atšaukiam visus savo atstovus, kadangi manom, kad politiką reikia vest garbingai, galima turėti skirtingų pozicijų, skirtingų matymų situacijos, bet tie sutarimai, kurie buvo priimti, turi būti vykdomi, o jeigu jie nevykdomi, aišku, tada reikia civilizuotai išsiskirti ir mes pakvietėm visus savo politinius partnerius, 6 valandą, gal biškį vėliau, į ukrainiečišką restoraną pavakarinau, kad civilizuotiškai pabaigt mūsų darbą. Taigi, tiek informacijos ir, aišku, toliau partneriai dirbs be mūsų, o mes dirbsim opozicijoje ir bandysim išspręsti visus klausimus, kurie turi būti išsprendžiami, ypač socialinius, ekonominius klausimus, geopolitinės šiandieniai situacijai. Ir aišku, mūsų motyvas yra vienas, kad politikoje turi būti daugiau sąžiningumo, daugiau padarumo. Vienintelė priežastis šito viso konflikto yra interesų grupai energetikos ministerijos, Lenkų rinkimų akcija, parlamentinė partija niekada nebuvo įsivėliusi jokius korupcinius skandalus. Mes neturim jokių biznių interesų, deja, kai kurie politikai turi tų interesų. Ir aišku, tokios situacijos mes toliau nebedirbsim ir atstovausim savo rinkėjus opozicijai. Kokius biznių interesus jūs kalbate? Tai jeigu galima, o vieną gerai, tai viso to, aišku, nes čia gali būti labai daug populizmo, kuris dabar buvo irgi pademonstruotas. Noriu pasakyti, kad buvo aiškiai kalbama apie tai, ar pasikeičiama nuomonė, ar koalicija dirba iš 4 partijų, ar dirba iš 3, nes viduje opozicijos koalicija negali būti. Ir buvo nutarta, kad toliau koalicija turi dirbti sėkmingai. Ir koalicija dirbs iš 3 partijų, tas, kas buvo anksčiau nutarta, tik po to buvo Lenkų rinkimų akcija pasikviesta apie tam tikras čia kažkokias juodas technologijas, tai man labai keista girdėti. Vyriausybės kabinetas labai dirbo vieningai. Aš dar noriu kartą pabrėžti, kad Neverovičius, kai buvęs energetikos ministras, buvo labai kompetentingas, bet, žinot, niekas negali vyriausybės kabinetui vadovauti iš šalies ir nurodinėti kai kuriems ministrams, kokius jie turėtų priimti sprendimus. Tai kol kas energetikų sektorius yra gana valdomas sėkmingai ir gal kažkada ir buvo korupciniai kokie momentai prieš kiek metų, bet dabar aš esu labai patenkintas ir Lietuvos energijos vadovu, kuris yra labai principingas, ir kitai žmonėms, kurie netgi nepriklauso jokiai partijai. Ir jiems yra duotas griežtas nurodymas, jeigu tik būtų nors kokios užuomazgos, kad kažkas tai siekia kažkokių interesų. Jūs tikriausiai buvote išgirdę kiek tada dėl šilumos ūkio reformos Vilniaus miesto ir Kauno mieste. Ir tikrai tada buvo kai kurių žmonių interesai. Ir nėra, ponas Tomaševskis, nenoriu čia kalbėti. Tikrai ir iš energetikos ministerijos, kai tik buvo atėję tam tikri dokumentai, kurie iš dalies atspindėjo tų interesų, kaip sakyti, poreikių tenkinimą, bet vyriausybė nepasidavė ir tam. Ir manau, kad koalicija tai yra brandulys, vienas brandulys, vyriausybė tai yra komanda, kuri turi dirbti bendrai ir siekiant kuo geresnio rezultato. Ir aš manau, mes taip elgsimės ir toliau. Kam atitenka energetikos ministerija? Energetikos ministerija atitenka pagal kvotas darbo partijai. O yra kandidato? Kandidatų kol kas nėra ir dar nebuvo keliamas klausimas dėl pasiūlymų. Ponas Tomaševskis. Dėl tikslingumo, jo pašalinimo Lenkų rinkimų akcijos. Kokia dabar jūsų nuomonė?
Aš iš tikrųjų esu šalininkas veiksmų, kad policija stabilesnė ir gausesnė geriau gali atlikti iškeltas užduotis. Bet aš matau, kad susikirto požiūrį ir kardinaliai šiandien susikirto požiūrį. Ir bet kokiu atveju sprendimas gali būti, ar yra tęsimas darbas, ar yra tęsima vyriausybės programa, ypač šioje nestabilioje geopolitinėje situacijoje, arba vėl viskas prasideda iš naujo. Be abejo, kad mūsų valstybei Lietuvai yra geresnis pirmasis variantas. Pone Graužinienė, ar jūs jau turite kandidatą į energetikos ministrus, gal iš viceministrų, ką rinko dabar jau tiktų būti užimti ministro kėdę? Tai tikrai dar ankstyvas klausimas ir atsakymo dar nėra, nes ne šiandien buvo priimti sprendimai, ką ir buvo įvardinta. Ir be abejo, apsispręsti buvo ganėtinai sudėtinga, bet darbo partija laikėsi tos pozicijos, kad mes turime vykdyti vyriausybės programą, tą, kurią esame įsipareigoję vykdyti. Ir manau, kad mes ir toliau sėkmingai visą šį darbą dirbsime. O dėl konkrečių kandidatų, tai bus valdymo organai, kurie apsvarstys teikiamus kandidatus, tai jie bus pristatyti, pateikti premjerui. Ponas Tomaševski, dėl tų verslo interesų, ką jūs turite omenyje? Tai pradėjau jau komentuoti situaciją. Buvo sutarta su premjeru dar Liepos 15 dieną, kad jis neprieštaraus, kad Citarska bus paskirta viceministrų postą. Buvo Liepos 25 dieną pasišvis tam tikras įsakymas ministro Neverovičiaus, bet deja po to prasidėjo tam tikras spaudimas ir paaiškėjo, kad buvo tam tikri verslo interesai ir aišku, premjeras spaudai video ministrą Neverovičių. Jis geras ministras, tai mūsų partija turi labai daug atstovų ir gerai dirbo. Bet šitam kambaryje ministras pirmininkas sakė, kad mūsų ministras tik puikuojasi, niekas gero nepadarė. Sakė, kad kažkokį ten 500 milijonų jis tai panaudojo. Tai, sakyt, būdim bėgti, bet teisingai. Tai interesas socialdemokratų šitą ministeriją labai aiškus. O su mūsų atstovai, tai ją biznių nepadarysi, kadangi jie dirba sąžiningai. Citatska buvo spaudžiama pusantro metų dėl atsinaujančių šaltinių, kad pasirašytų vienam kitam trečiam dėl saulės energijos ir taip, kurie to nedarė. Ir dėl to buvo spaudžiama, persikėjama, o jo politinė pozicija, tai yra tik tai priedanga baudo užmokėjo vyras Lenkijos pilietis Vėliava iškaba pakeista. O savo nuomonę, aš manau, kad vienas mūsų šalies pilietis gali pareikšti, jeigu pas mus 21 amžiuje yra žmogus persiūkama su savo nuomonė išsakyta, tai kažkaip čia negerai yra, bet, kaip sakiau, priežastis buvo ne ta. O mes, kaip solidžiai partija, tokių žaidimų nežaisim, ir jeigu kažkas nori padaryti tokį įėjimą, kad diktai mes šitoj koalicijai tikrai reikalingi dėl balsų, tai aišku, mes pasitraukėm, pastalkėm garbingai ir laukėm visus vakarieniai, kad normaliai atsisveikim ir dirbsim opoziciją. Premjerė, aš noriu paklausyti, ar vietoj Lenkų rinkimų akcijos gali ateiti koalicija, pavyzdžiui, liberalai? Ne, mes politinė taryba nesesam šiandien. Ir vakarieniausia su ponu Tomaševskiu? Žinau, kad šiandien va, šičia stovėdamas išgirdau tam tikras naujienas, bet tikrai nebenoriu komentuoti ir apie tai kalbėti. Bet pona Tomaševski, gal jūs galite konkrečiai pasakyti, kokie socialdemokratai ir premjero interesai yra konkrečiai energetikos ministerijoje, nes dabar atrodo, kad jūs atsakėjai taip sakai. Labai aš manau, kad visi žino, aš su premjeru kalbėjau Lietuvoje dar balandžio mėnesį, kad susitiko premjeras su mūsų ministru dėl šeimos tinklų Vilniuje. Aš apie šitą situaciją nieko nežinojau, bet buvo labai gilus konfliktas, jūs pamenat, kad mūsų ministras trenkė durimus, kai jūs rašėt. Ir dėl šito konflikto viskas prasidėjo, aišku, spauda apie tai nebuvo per daug informuota. Ir kažkas norėjo pasinaudoti ponią Citacką, kad pašalinti mūsų atstovus iš ministerijos. Bet kažkas, kad pasinaudoti verslo grupę. Gerai, ačiū labai, o dar šitai negalim. Tik atvirkščiai buvo. Premjero, kokia turėtų būti formuluoti? Ne, atsimenat jūs puikiai dėl šilumos. Aš kaip tik turėjau galimybę papasakoti Lenkų rinkimų akcijos vadovui, tai kuris Lenkų Lietuvų, sakiau, kad jūs apsaugokit ministrą ir norėjau išsiaiškinti, ar čia ministro kažkas tai nenori kažkur tai įvelti tam tikras pinkles, nes tuo metu tikrai buvo nustatyta, kad
šilumos ūkio tam tikri valdytojai nenorėjo, kad vyriausybė priimtų nutarimą, kad valstybė perimtų šitą ūkio valdymą Kauno ir Vilniaus mieste. Bet kaip puikiai atsimena, buvo labai griežtai pasielgta vyriausybės kabinete ir buvo nutarta, kad šitą visą ūkį pradės valdyti valstybė ir korupcija išstums iš šito sektoriaus. Tai buvo labai didžiuliai darbai, dabar likti atvirkščiai. O tai su to buvo nevarojančios pozicijos? Jo buvo kitokia pozicija, ir partijos netgi pirmininką painformavau, kad jis sakė. Kodėl, kodėl neįti tokią? Aš partijos pirmininką painformavau, kad nu ką kartais ministras neturi visos informacijos, sakau, gal viceministrai, kaip jie yra. Tai gerbėmėjai, tai aišku, šiandien mes baigėm savo dalyvavimą politinėje daugumoj, dirbom beveik 2 metus, daug padaryta ir gerų darbų, ypač buvo priimti mūsų pasiūlymai svarbus mūsų ekonomikai, dėl turizmo skaičiai sumažino problemą, dėl vietiniams keliams padidinimo 1/4 lėšų. Bet aišku, irgi kai kuriais momentais sunku buvo išspręsti visus klausimus, mes jau ilgai pradėjome kalbėti apie tos nevykdytus darbus, deja, vyriausybės programa nėra vykdoma pilnai. Bet pagrindinė priežastis, kaip sakiau, šito konflikto buvo ekonominiai, finansiniai interesai, socialdemokratų partijos, energetikos ministerija ir, manau, irgi įtaką tam turėjo vidinė kova socialdemokratų gretose. Jūs puikiai žinot, kad grupė Formosisų ir kito nori premjerą pakišti, jie buvo iniciatoriai, kad dirbt policijoje be Lenkų rinkimų akcijos, kadangi pirmas momentas mes trukdėm jiems daryti savo biznis. Antras momentas, vidinė kova su demokratų gretose, gali privesti prie to, kad pozicija Butkevičiaus susilpnės. Premjeras deja to nesuprato, tai jau ne mūsų reikalas, ne mūsų partijos. O mes garbingai, kaip sakiau, dirbsim opozicijoje ir, aš manau, mūsų pozicijos tik stiprės, kadangi už mūsų partiją, sąžininga partija, balsuoja vis daugiau rinkėjų, ne tik tautai mažumų politiškai, Lenkų, Rusų, Baltarusų tautybės, bet vis daugiau lietuvių balsuoja už mūsų sąrašus, kadangi mes nenorim elitinės politikos, nenorim sisteminės politikos, norim, kad eilinis žmogus būtų išgirstas, kad padėtų eiliniam žmogui, o ne daryti kažkokią jasną, kažkokį biznį. Būnant šitai koalicijai, mes būtent ir pastebėjom, kad dažniausiai buvo kažkokio ginčių dėl verslo interesų, o mums tai yra nepriimti. Ar jūs ruošite Neverovičių kandidatų į Vilniaus merus? Aš manau, kad Neverovičius bus mūsų partijos, ne partijos narys, kad mūsų gretose viena iš pagrindinių figūrų ir mes pasiūlysim jam gerą darbą, geras pareigas, o tik jie irgi bandysim panaudoti jo energiją ir jo būsimą veiklą politiką. O kodėl jūs tai jūsų partijos narys? Jis neįstoja ar jūs nepriimate? Mes priimam visus, jūs žinote, kodėl jis neįstoja? Kad socialdemokratai irgi padidino iki 2000 partijų dalyvavimą, aišku, iš parlamentinių partijų tik tai vienintelė Lenkų rinkimų akcija neturėjo 2000 narių. Buvo irgi tam tikri žaidimai, bet mes jau turime 2000 narių. Į priimam visus, vis daugiau net lietuvių tautybės žmonių nori įstoti iš mūsų partijos, kadangi deja valdžios keičiasi, dešinieji keičia kairiuosius ir taip toliau, o šitie visi biznio interesai jie lieka. Ir kaip jūs žinote, daugiausia korupcijos būtent yra dalyvaujant tam kurios politikos, o mes, kaip sakėm, norim vesti kitą politiką. Kitą politiką naują, kitą politiką, sąžiningą politiką. Ir tą mes darysim ir kito kelio nėra. Ačiū.